populiariausia programėlė ir 9 populiariausias socialinis tinklas pasaulyje, kurio pagrindas sudaro, na, iš pažiūros visiškai nekalti, trumpi, šmaikštus vaizdo įrašai. TikTok šiuo metu turi per 800 milijonų aktyvių vartotojų, kurių dauguma, net apie 60%, yra 16-24 metų amžiaus jaunuoliai. Nors TikTok kūrėjai skelbia, jog tai žaidimams skirta programėlė, kurioje vartotojai susirenka atsipalaiduoti, o ne politikuoti, JAV šio mėnesio pradžioje pranešė ketinanti uždrausti programėlę, o daugiausiai vartotojų turinti Indija jau tai padarė. Taip pat Amazon savo darbuotojams nurodė ištrinti iš telefonų TikTok. Tai kodėl imamasi tokių griežtų priemonių ir ar Lietuvai irgi vertėtų susimastyti dėl mūsų pačių grėsmės? Apie visą tai šiandien kalbėsime su žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos, viešosios informacijos stebėsenos ir ekspertizės skyriaus vedėja Aliona Gaidarovič. Sveiki. Labą dieną. Labai malonu, kad atvykote padiskutuoti šią tikrai labai labai svarbę šiandien temą. Taip. Sutinka tikriausiai, ar ne? Sutinku, kad šita tema iš tiesų yra labai svarbi ir jinai... Man tai pirmiausia džiugu yra, kad pastaruoju metu mes labai daug kalbam apie TikToką ir atitinkamai apie asmens duomenų apsaugą ir apie privatumą, žmonių privatumo apsaugą. Tai yra labai geras žingsnis, tai yra labai geras ženklas. Tai automatiškai reiškia, kad visuomenė šita tema aktuali, jinai rūpi. Žmonės vis daugiau ir daugiau nori sužinoti, kas yra asmens duomenis. Taip, kad Iš tikrųjų smagu diskutuoti apie tai, smagu apie tai kalbėti ir manau, kad mes esame teisingame kelyje ir mes einam, vėlgi mes esame tik tai kelio pradžioje. Bet, na, sakyčiau, šitoje vietoje ne vien tik tai Lietuva yra kelio pradžioje, sakyčiau, kad visa Europos Sąjunga ir apskritai visas pasaulis. Tai kalbant apie tą pačią Europos Sąjungą, tai nesuklysiu sakydama, kad mes kažkaip labai neišsiskiriam savo žinojimo arba supratimu apie asmens duomenis. Mhm. O sakykit, pirmiausia, kokius duomenis apie mus renka TikTok? Klausimas labai įdomus, nes atsakymas nėra toks paprastas. Visų pirma, reikėtų turbūt atskirti tokius dvi kategorijas duomenų. Tai reiškia, visų pirma, tai yra renka, na, sakykime, arba tvarko, turbūt teisiškai teisingai labiau sakyti tvarko, duomenis TikTokas. Tai pirmiausia, tai yra tie duomenis, kuriuos mes, kaip TikToko vartotojai, naudotojai, atskleidžiam TikTokui. Tai reiškia, visi filmukai, kurios... Mes filmuojam, paskui vėliau dedam į TikToką, jie dalinamės tą informaciją. Tai pirmiausia, tokie duomenys. O antras momentas yra tie duomenys, apie kurių rinkimą mes tikėtina net ir nežinom. Dėl to, kad vat, kolegos iš Nyderlandų kontroliuojančios institucijos, asmens duomenų priežiūrą atliekančios institucijos pradėjo tyrimą šį mėnesį, man atrodo, šio mėnesio pradžioje ar birželio pabaigoje, tiksliai nepasakysiu. Žiūrėkit, JAV seniai atlieka tyrimą, ne? Žiūrėkit, Liepos 15 dieną Pietų Korėja TikTokui paskyrė baudą 186 milijonų vonų arba kažkur apie 150 tūkstančių eurų baudos už tai, kad duomenis buvo renkami nepilnamečių duomenis buvo renkami neteisėtai. Tai yra vaikų duomenis iki 14 metų buvo renkami neturint tėvų arba vaiko teisėtų atstovų sutikimo tiem duomenim rinkti. Taip pat ir 2019 metais TikTok JAV sumokė 5,7 milijonus dolerių baudą už tai, kad lygiai taip pat buvo rinkti jaunesnių negu 13 metų asmenų duomenis. Tai ar šiuo atveju čia reikėtų kažkaip atkreipti dėmesį mūsų, na, visų vaikų tėvams, kurie naudojasi? Na, vaikai ir pas mus Lietuvoje labai aktyviai naudojasi TikToku. Ką jūs dabar pasakytumėt jų tėveliams? Aš tai sakyčiau, mėly tėveliai, būkit labai atidus ir labai atsargus, ką daro jūsų tėvai, ką daro jūsų vaikučiai. TikTokas nėra šiaip tik tai programėlė, skirta tiesiog kažkokiem filmukam nufilmuoti ir įdėti ir paskui jais pasidalinti. Tai taip pat ir puikiai priemonė rinkti informaciją apie jūsų šeimą, apie jūsų privatų gyvenimą, aš jau net nekalbu apie vaikų privatų gyvenimą. Šiandien kaip tik vat, prieš atvykdama į laidą,
pas jūs, pasižiūrėjau Redditą ir, na, grinai, kokia informacija dalinasi vartotojai. Ir, žinot, radau vieną tokią, ne vieną netgi tokią įrašą, bet labai diskusiją tokią konkuliuojančią. Vienas iš, na, tokių jau paauglių, 17 metų vaikinas, jisai pasidalino savo šeimos istoriją apie savo dvi seses, 7 ir 10 metų, kurios tiesiog, na, nusirengusios iki pusės, tai reiškia, nuo asmens į apačią buvo visiškai nuogos, ir jos tvirkingų, filmavo tvirkingą. Na, tai kitaip tariant, tai yra tuos gundančius, erotinius judesius, prisižiūrėjusios, jos tiesiog atkartoja. Paklaustos ir, na, ką jūs darote? Jos pasakė, mes filmuojam. Tai mes niekur neplatinsim, čia tik tai TikTokui. Tai yra, kodėl tai yra pavojinga? Dėl to, kad pats vaikas, vaikučiai, jie nesupranta, kas tas privatumas, ir jiem atrodo, kad aš taigi TikToką tik tai atiduodu tą informaciją, įdedu. Aš neatiduodu, tai nerodau savo bendraamžiams, bendraklasiams arba šiaip saugusiems asmenims. Tai tam tikra prasme tas TikTokas, jisai, na, žinoma, kad aš neteigiu, bet tik tai noriu pasakyti, kad tai gali būti vat, ir pornografijos platinimo tikrai nemažai. Na ir vėlgi, tikrai susirasti tas naudotojas ir vartotojas. Todėl, mėly tėveliai, tikrai būkit labai atidus. Karts nuo karto tikrai būtinai pasiimkite telefoną ir pasižiūrėkite, kas yra filmuojama. Jūsų vaikų. Tai... Ir tikriausiai ne tik TikTokui, ar ne, ir kitiems socialiniams tinklams. Be abejo, tai vat, žinot, turbūt kalbant apie TikToką, mes turėtumėm kalbėti ir apskritai apie visus socialinius tinklus. Žinoma, jeigu mes kalbėtumėm apie Facebooką, Twitterį, Instagramą arba YouTube, ten yra taisyklės žymiai griežtesnės. Tos taisyklės jos turi atitikti tikrai griežtus reikalavimus nustatytus Europos Sąjungoje. Kaip yra su Kinija, na, mums visiems yra suprantama ir bent, na, turbūt dauguma yra žinoma, kad ten tokių reikalavimų, kokie yra keliami duomenų apsaugai, įsigaliojus bendrajam duomenų apsaugos reglamentui, nėra turbūt daugiau niekur kitur pasaulyje išskyrus Europos Sąjungą. Dar kalbant apie Facebooką, vis dėlto, na, Facebookas savo ruoštų taip pat yra turėjęs tokių panašių skandalų su asmens duomenų rinkimu ir yra sumokėjęs, na, ir baudas. Tačiau jo programėlės neimta blokuoti ir tada, kai įvyko tie skandalai ir dabar. Kodėl manote, kad būtent su Facebooku vis dėlto nebuvo imtasi panašių priemonių? Kaip su TikToku dabar? Matot, TikTokas šiuo atveju yra draudžiamas, na, kai kuriuose valstybėse jisai yra draudžiamas būtent dėl tų vadinamų valstybės saugumo reikalavimų. Ne? Žiūrėkit, pavyzdžiui, Bidenas savo rinkimų štabo darbuotojams šį pirmadienį. Tai vat visai neseniai išleido kaip ir tokią rekomendaciją, netgi galima sakyti tokį švelnų reikalavimą, kuriame yra labai aiškiai išdėstyta. Prašymas visiems nesinaudoti TikToku, bent jau tuo metu, ta prasme, iš vis ištrinti šitą įrankį iš savo telefonų, tiek darbinių, tiek asmeninių telefonų, tol, kol vat, na, visa rinkiminė kampanija vyksta. Tai apie TikToką mes kalbam kaip apie, na, galimą grėsmę nacionaliniam saugumui, todėl, kad iki galo nėra žinomi TikToko veikimo algoritmai. Tai tam tikram šešėlį esantis dalykas. Vėlgi mes nežinom, nei kol kas dar nežinom, kaip veikia TikTokas, kokius duomenis perdoda, kokius duomenis jisai gali rinkti. Pavyzdžiui, mes per seniausiai turėjom, prieš kelerius metus, berods turėjom tą vat, Yandexo, nesakyčiau skandalą, bet tokį diskusiją apie Yandexą, vėlgi buvo neaišku, kokius duomenis renka, kur siunčia, na, atitinkamą, paskui mūsų institucijos atliko tyrimus ir buvo nustatyta, kad net ir tuo atveju, kada nesinaudojama yra programėlė, Yandexų programėlė, ta programėlė vis tiek vaikšto, na, sakyčiau, ne, taip vaikšto, narplioja po jūsų telefoną ir tuos duomenis kaupia ir siunčia juos kažkur.
galiausiai buvo nustatyta, kad tai yra galinis renginys, serveris, tai yra serveris, tarnybinio statis buvo Rusijoje. Ir atitinkamai, na, galima daryti išvadas, kad automatiškai šitą informaciją, kuri buvo siunčiama apie mus į Rusijos ir Rusijoje esančius serverius, negali būti, na, žymiai paprasčiau prieinama, ne, be ypatingų kažkokių sankcionavimų ir tikėtina, be ypatingų sankcionavimų gali būti paprastai prieinama valdžios institucijoms. Lygiai taip pat ir su TikTok'u. Mes, aišku, dabar vat, kolegos, kaip jau minėjau, iš Niderlandų atlieka tyrimą, JAV atlieka tyrimus. Manau, kad po kurio laiko mes tiesiog bus nustatyta ir išaiškinta, kokiais algoritmais, kur, kaip yra kaupiami duomenys, kokie duomenys galiausiai kaupiami yra. Tai, na, galiausiai mes ir patys galim pasižiūrėti plius minus kokius sutikimus ir kokius duomenys mes duodam tvarkyti, tarkim. Pati bandžiau eksperimentiniais tikslais parsisiųsti TikTok'ą ir tiesiog manęs iš karto prašo leisti nustatyti TikTok'ui mano lokaciją. Tai reiškia, TikTok'as jau tikrai žinotų, jeigu aš sutikčiau, tai TikTok'as tikrai žinotų, kurioje vietoje aš esu. Prašo prieigos ir sutikimo, mano sutikimo prieiti ir prie mano galerijos, tai yra nuotraukų galerijos. Ne? Mikrofonų. Automatiškai tai, na, aš neteigiu, bet man iš karto kyla įtarimas. TikTok'as, mikrofonas, o ar negali atitinkamas koks nors bagas įjungti tą mikrofoną tada, kada man visiškai to nereikia, o tada, kada reikia tam, kada, kai aš, pavyzdžiui, būčiau toje tam tikroje institucijoje ir įsijungtų telefonas ir visas tas garso įrašas būtų daromas ir ta informacija atitinkamai vėlgi siunčiama į tarnybinę stotį, paprašiau tariant, į serverį, kuris yra Kinijoje. Na, o Kinijoje, po ypatingai pastaruoju metu įsigaliojusių įstatymų, visi turbūt nepasakysiu paslapties niekam, kad ta informacija yra absoliučiai nesudėtingai prieinama valstybės institucijoms, valdžios institucijoms. Ir... O sakykit, ar negalėtų tai būti šioje vietoje, čia irgi tikriausiai dar nėra tikslių žinių, kaip sakote, bet sakykime, jūs neleidžiate stebėti, kurioje vietoje jūs esate, na, paspaudžiate, kad negalima matyti jūsų lokacijos, bet ar TikTok'as, na, kaip ir Yandex programėlė, negalėtų vis tiek to matyti kažkaip stebėti? Kaip ir sakau, kaip ir minėjau, aš net mesčiau tokios galimybės. Mhm. Negalėčiau teikti, bet ir negalėčiau paneigti. Aha. O ir žinom mes kažkokių konkrečių, na, neskaidrių veiklų, kurias vykdo TikTok? Vėlgi, žinot, ką reiškia ta neskaidrių veiklų? Žinot, čia, pavyzdžiui, ta pati informacija, kurią mes jau dabar disponuojame, ne, kad buvo perdavimas į Pietų Korėjos vaikų duomenų perdavimas į užsienio valstybės. Ne. Tai vat, jeigu tas pats vyksta ir Europoje, kas greičiausiai vyksta, nes pirmiau TikTok'as turėjo serverius tik tai Kinijoje, tai vat, klausimas, ar TikTok'as informuoja apie tai savo naudotoją. Ar vėlgi tas duomenų perdavimas, jisai skaidriai vyksta. Mhm. Ir dargi kitas dar vienas momentas, ar tie duomenys ten, kur jie yra perdodami, ar jie, na vėlgi, mūsų kaip europiečių duomenys, ar jie yra saugomi pagal tuos reikalavimus, kuriuos mums šiandien numato GDPR'as arba BDR'as, bendrasis duomenų ir apsaugos reglamentas. Tai vat, tai yra tokie momentai. Ar tik toks surinkti duomenys yra saugomi Kinijoje, kaip ir sakėte, kad jeigu jau renka ar ne, ir na, mes pamatysim ateityje, ar tai bus kas renkama konkrečiai, ar tai yra saugoma Kinijoje šiuo metu? Kiek žinau, šiuo metu po vat kilusių skandalų apie tai, kada iš valstybių, kai kurių valstybių pasipylė draudimai, tai tos pačios Indijos, vat Niderlandai pradėjo tyrimus, JAV pradėjo tyrimus, na, iš tikrųjų, tik to, ko, sakyčiau, savininkai, jie sukluso, susirūpino tuo. Ir, na, jie bando sakyti, kad palaukit, mes dabar serverius turim ne vien tik tai Kinijoje, mes turim ir JAV serverius, mes turime serverius Singapūre. Dabar kolegos iš Airijos pasidalino pranešimu, kad tik to, kas bando ateiti ir steigti savo dukterinę įmonę Airijoje.
ir atitinkamai gauti visus leidimus ir na, tada automatiškai tai yra na, kaip ir turbūt geras ženklas, nes tai automatiškai, na, bent jau jie taip žada, kad visa informacija, kuri europiečių, Europos vartotojų, Europos Sąjungos vartotojų, jinai bus saugoma čia Europos Sąjungoje. Tai yra geras ženklas, tai vėlgi, na, bent jau sakyčiau taip, skaidrumo keliu, tai taip, bet ar vėlgi, kaip tas bus užtikrinta, kad iš tų mūsų europietiškų serverių ta informacija nebus, pavyzdžiui, perteikiama vėlgi dar kartą į tą pačią Kiniją, na, tai, bet čia yra techniniai labiau dalykai ir manau, kad tai yra ateities dalykai. Vėlgi, žinot, iš tų pačių Airijos kolegų pasigirsta tokios informacijos ir na, vat, kažkiek turbūt preliminarūs vertinimai jie jau yra atliekami arba atlikti, tai na, panašu, kad TikTokui nebus taip jau paprasta atitikti tos visus mūsų BDR reikalavimus, kad vis dėlto galėtų tą veiklą būti taip paprastai vykdoma. O kaip jūs pati manote, na, ką tokia atveju Kinija galėtų padaryti su mūsų visų duomenimis, jeigu jau renka ar ne, ar jeigu galėtų būti jie perdodami iš TikTok darbuotojų Kinijos valdžiai? Ką tokio atveju Kinijos valdžia galėtų padaryti su tais duomenimis, kurios surenka? Na, aš nežinau, žinot, ką jinai galėtų padaryti? Aš galėčiau drąsiai pasakyti, ką tik nori. Jinai galėtų prekiauti tais duomenimis, ne? Tikrai nesuklysiu ir niekam paslapties neatskleisiu, jeigu paklausiu, ar žinot tokią profesiją nekilnojamo turto brokeris. Tikrai kiekvienas pasakys, kad žino. Bet jeigu aš jūsų paklausiu, ar žinot duomenų brokerio, tokią profesiją, tai vėlgi, tais duomenimis jais galima labai prekiauti paprastai. Ir vėl žmonės galima profiliuoti. Ką jie mėgsta, ką jie daro. Atsimenat skandalą Facebook'o, kuomet buvo Cambridge Analytica skandalą, kuomet buvo nutekėjo 80 milijonų Facebook vartotojų duomenys. Ir tada visa tai buvo kartu labai garsiai kalbama apie galimą įtaką prezidento rinkimams, JAV prezidento rinkimams. Vėlgi, kaip jūs galvojat, kiek reikia paspaudimų Facebook'ui, kad jie žinotų apie jūs daugiau negu jūsų kolegos? Tikriausiai kokią vieną paspaudimą. Ne taip baisiai. Yra tikslus skaičius, ar ne? Aha, na, apie tikslus. Penkių? Ne taip blogai, bet dešimties. Dešimties. Tai įsivaizduojate, ne, kad tai reiškia, Facebook'ui tai reikia išanalizuoti 10 jūsų like paspaudimų, kad jie tam tikrą prasme galėtų jūs profiliuoti. Ir Facebook'ui reikia 350 like paspaudimų išanalizuoti, kad jie daugiau ir labiau jūs pažintų, negu jūsų draugas, draugė, gyvenimo draugas arba draugės, arba vyras ar žmona. Tai vat, įsivaizduojat, kiek ir kokį masyvą duomenų socialiniai tinklai jie gali valdyti apie mus. Tai lygiai taip pat ir tas pats TikTokas. Automatiškai profiliuojama tas duomenis, jos galima, nebūtinai automatiškai, bet tiesiog žmogus yra profiliuojamas, ką mėgsta, kokius jis galbūt pažiūrų yra. Na, tarkim, jeigu jūs mėgstate labiau liberales partijas ar ten kažkokias liberales idėjas, tai automatiškai, kad jūs greičiausiai balsuosite už liberalus, tai jeigu mes parduotumėm jūsų duomenis atitinkamom partijom, tai vėlgi arba atitinkamom PR agentūrom, tai jos jau žinotų, į kokį vartotoją ir į kokį vartotoją orientuotis ir kokią informaciją tokiam vartotojui teikti, pavyzdžiui, prieš rinkiminį laikotarpį. Na, aš čia fantazuoju, bet niekas negalėtų atmesti. Prasme, Europoje jau yra žinoma tokių pavyzdžių, kuomet buvo ir mes apie tą Cambridge Analytica ką tik tai kalbėjom, kad yra žinoma tokių pavyzdžių. Aha. O kaip manot, kodėl vat, paprastam žmogui galėtų rūpėti, tai na, saugumas, duomenų saugumas, dabar kalbant apie TikToką būtent, ar ne, na, mums tikrai labai aišku, kodėl įtakingų žmonių, politikų, verslininkų, kažkokių na, duomenis tikrai reikėtų apsaugoti, o kodėl vat, kiekvieno paprasto, vat, sakykime, mano paprasto darbuotojo kavinės šalia čia? Kodėl reiktų saugoti? Todėl, kad kiekvienas žmogus turi suprasti, kad
Duomenis, jo duomenis, tai yra jo vertybė. Tai yra vertybė, kurią mes kiekvienas saugos. Jeigu aš paprašyčiau, atiduokit man savo piniginę, na, tūla suklūstų. O jeigu aš pasakyčiau, kad atiduokit man savo piniginę, arba leiskit, nu gerai, netiduokit, bet leiskit man panarpliot po jūsų piniginę, mažų mažiausiai jūs man į mane keistai pasižiūrėtumėt. O galiausiai, kai kurie tokie labiau radikalų žmonės, tai, na, jie išreikštų savo požiūrį į mano tokį prašymą, galbūt net ir kumščiais. Tai vat, suprantat, mes, tai, kas mūsų yra labai apčiuopiama, kad kas mums yra, na, plius minus yra daugiau suprantama, labiau suprantama ir kažkokią materialinę vertę turi, tai mes tą saugom. Asmens duomenis, jie lygiai taip pat absoliučiai turi materialinę vertę. Todėl, kad man, pavyzdžiui, nebūtų malonu, jeigu aš sužinočiau dabar, kad, pavyzdžiui, kažkoks socialinis tinklas, kurio aš naudojuosi, mano duomenimis prekiauja. Jis iš to kažką gauna, aš iš to negaunu nieko. Galbūt nebent tik tai reklamą, kurios aš net ir nenoriu gauti, todėl, kad jisai pardavė mano šitos duomenis. Vėlgi, žinot, tada dar vienas momentas, klausimas yra toks, kad kodėl kažkas, pavyzdžiui, jeigu aš susirašinėjau TikTok'e, na, arba Facebook'e susirašinėjau, kodėl kažkas gali skaityti mano susirašinėjimą, kuris gali būti, pavyzdžiui, intimus, kodėl programėlė, už kurios kažkas galiausiai turbūt slypi, kodėl jį gali va, taip šiaip drąsiai narplioti ir landžioti po visus mano susirašinėjimus, nuotraukas ir panašiai. Mes tiesiog kiekvienas turime pagalvoti ir įvertinti tai, kad ar mes tikrai norim, va, kad apie mus viską žinotų, daugiau, va, kaip mes jau ir kalbėjome, ne, kad daugiau negu mūsų kolegos, kuriam aš bent jau turiu pasirinkimą. Pasakyti ar nepasakyti. O šitas daiktas, kuris yra socialinis tinklas, na, aš neturiu pasirinkimą, na, kaip aš turiu pasirinkimą, bet jeigu aš jau pasirinkau jo naudotis, na, tai tada jau pasirinkau, negali tai būti, kad automatiškai pasirinkau ubi et orbi visiems viską kalbėti. Tai. Vadinasi, mes to nematome, nejaučiame, bet tai vis tiek vyksta. Šie dalykai tikriausiai ir tai ne tik, na, liečia ir TikTok programėlę, tai reikėtų turėti omeny, atsisunčiat ir kitas, bet kokias programėlės, taip, ar ne? Taip. Be jokios abejonės. Taip. O dar vis tęsiant apie TikToką, ar mūsų valstybės tarnautojams, na, jūs rekomenduotumėte ištrinti iš savo telefonų TikTok ir jų šeimos nariams galbūt? Valstybės tarnautojams, tam tikrų kategorijų valstybėms tarnautojams, aš turbūt sakyčiau, kad taip. Vis dėlto pagalvokit, ar tikrai reikia turėti šią aplikaciją savo telefone. Ir, vat, kaip jau ir minėjau, ne, Bidenas, pavyzdžiui, sako, ne, negalima. Tiesiog ištrinkite, nesinaudokite šitą aplikaciją. Amerikos valstijos karinės pajėgos yra absoliučiai uždraudusios. Ne tai, kad rekomenduoja, prašo ar panašiai, bet jis tiesiog yra uždraudusios savo, dabar jau yra uždraudusios naudotis tik to programėlį. Tai sakyčiau, kad tam tikros kategorijos, vėl pasikartosiu, valstybės tarnautojams, aš, na, nežinau, verta uždrausti, kai mes dar kol kas ir, na, nesam atlikę tyrimų, bent jau Europos Sąjungos lygių mes nesam atlikę tyrimų kažkokių tokių. Mes numanom, kad galimi pažeidimai ir sprendžiant iš to, kad mes vat, už jūrų marių kokią informaciją mus pasiekia. Na, siekiant užbėgti įvykiams už akių, tikriausiai vertėtų apsisaugoti, ar ne? Taip. Tai apsauga gėdos nedaro, kaip ir šalmas važiuojant dviračiu ir panašiai. Na, o kaip į visą tai reaguoja Lietuvos institucijos? Galbūt teko jums girdėti, ar ateityje, kaip manot, galima būtų tikėtis, kad tai būtų uždraudžiama, jeigu pasirodytų informacija, na, jau konkretus duomenis, kas yra tiksliai renkama apie mus? Ar Lietuvos institucijos galėtų įteisinti kažkokį, na, kaip įstatymą, priimti, kad, sakykime, Lietuvos piliečiai, taip pat Europos Sąjungos galbūt piliečiai išsitrintų iš savo telefonų TikTok. Ar tai bus paliekama visgi mūsų sąmoningumo teismui? Žinot, turbūt tas yra labai drastiškas būtų toks dalykas, kaip kad nesinaudokit. Aš galbūt galėčiau
prezumuoti ir taip galvoti, kad tam tikrų kategorijų, vat, valstybės tarnautojams, valstybės pareigūnams, statutiniams galbūt pareigūnams būtų uždrausta naudotis tokia programėle, jeigu būtų vat, nustatyti iš tikrųjų tam tikri pažeidimai. Nemanau, kad ir dabar, jeigu, pavyzdžiui, tam tikros institucijos, kurios atsakingos už mūsų nacionalinį saugumą arba apskritai už valstybės saugumą, kad dabar jau imtųsi tokių priemonių ir rekomenduotų ir prašytų arba net ir reikalautų savo darbuotojų šitą programėlę nesinaudoti. Bet taip, kad vat, visiems absoliučiai, visiems gyventojams, aš tikrai labai smarkiai tuo abejoju, dėl to, kad vėlgi mes šitoje vietoje mes turėtumėm kalbėti ir neužmiršti apie saviraišką. Todėl aš tos skambius pasakymus, kad Amerikoje bus uždrausta šitą programėlę naudotis ar apskritai prieigą prie tos programėlės ir aplikacijos bus uždrausta. Tiesą pasakę, aš labai vertinu labai kritiškai dėl to, kad Amerikoje turbūt yra vienintelė absoliuti teisė, tai po pirmos konstitucijos jų pataisos yra žodžio laisvė, tai saviraiškos laisvė. Tai vat aš smarkiai abejoju, kad absoliučiai jie galėtų uždrausti. Mm-hmm. Čia tiesiog eitų prieš žmogaus ar ne asmens pasirinkimą ir laisvę. Na, taip, taip, mm-hmm. taip. Čia jau tokia, žinot, būtų, sakyčiau, na, jau labai, labai radikali priemonė. Mes teisininkai turim tokį pavadinimą, tokį terminą kaip ultima ratio. Tai čia jau paskutinė, kraštutinė priemonė. Tai mm-hmm. vat... Ar nemanote, kad tai galėtų būti susijęs su politiniais kažkokiais dalykais, na, kalbant apie santykius su Kinija šiuo atveju? Kas galėtų paneigti? Paskutinis klausimas, gerbiama Aliona. Kaip manot, ar vienintelis kelias apsisaugoti, na, savo, apsaugoti savo duomenis būtų tik ištrynus TikTok, ar visgi galima būtų ir toliau naudotis smagiai, ten linksmai leisti laiką TikTok'e ir apsisaugoti? Kaip ir sakiau. Tai yra mūsų kiekvieno apsisprendimo teisė ir apsisprendimo laisvė. Na, yra žmonėm, kurie tiesiog visiškai nesirūpina to savo privatumu. Mhm. Man neįdomu, sako žmonės. O man jokio skirtumo. Man jokio skirtumo nėra, kad kas ten kažkas... Ką galima apie mane sužinoti? Mhm. Tai vat, jeigu yra toks žmonių požiūris ir jeigu žmonės na, tiesiog nelabai rūpinas ir jiem nelabai tas rūpi, tai... Jie ir toliau jo naudosis, o jeigu žmonėms rūpi privatumas, jeigu jiems rūpi asmens duomenis, jeigu jie nenori tų duomenų, va tai vat, atskleisti neaišku kam, neaišku mhm. kur ir dargi neaišku kokiais tikslais ir vėlgi dargi neaišku netgi ir kokiam laikui, laikotarpiu, nes... Žinot, net jeigu mes ir ištrinsim dabar, tarkim, ar Facebook, ar tai TikTok'o programėlę iš savo telefonų, arba įrenginių kažkokių, tai dar nereiškia, kad ta visa informacija, kuri buvo sukaupta iki tol, kol mes ją naudojomės, neautomatiškai dings. Aš esu praktiškai tikra, kad ta informacija, jinai bus saugoma. Ir jeigu mes kalbam apie TikTok, aš beveik galėčiau garantuoti, kad jinai bus saugoma kol kas, tai bent jau neribotą laiką. Tai reiškia, kad net ir po 20 metų kažkas galės prisijungti, jeigu bus toks reikalavimas arba interesas, tai tiesiog kažkas iš tos pačios, na, jeigu Kinijoje niekas nepasikeis. Mhm. Įstatymai jie nepasidarys labiau liberalesni ir nukreipti į žmogaus teisų apsaugą, tai ir po 20 metų greičiausiai kažkas galės įlysti į TikTok'o profilą, kažkokį paskyrą ir surinkti visą informaciją, kuri tuo metu buvo atskleista ir skelbta. Mhm. Jeigu toks, aišku, interesas ir reikalingumas bus. Supratau, na, tokia gaida nelabai linksma ir užbaikime šį mūsų pokalbį. Ačiū Jums labai, kad buvote.
šiandien kalbėjome apie TikTok pavojus ir su mumis šiandien buvo žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos viešosios informacijos stebėsenos ir ekspertizės skyriaus vedėja Aliona Gaidarovič. Ačiū labai jums, kas žiūrėjote ir likite būtinai su Delfi televizija. Iki malonaus.